Siekdami pažinti dvarų kultūrą, bajoriškosios kasdienybės ypatumus, paprastai renkamės pasakojimus apie rūmų gyvenimą. O atvykę apžiūrėti išlikusių ansamblių, retai kada išeiname už reprezentacinio kiemo ribų. Vis dėlto, dvaras nėra tik jo šeimininko gyvenamoji sodyba, rezidencija. Tai sistema, turinti daug sudedamųjų. Dvaro valdą sudarė miškai, vandens telkiniai, miesto ar miestelio žemė, valstiečių ir palivarko žemė, bajorkaimiai. Ir visa tai buvo tampriai tarpusavyje susiję. Tad tam, kad geriau suprastume, kaip dvaras veikė, kaip jis funkcionavo, būtina kalbėti ir apie šiuos jo elementus. Šį kartą apie dvaro ūkinį korpusą – palivarką. Apie jį pasakoja architektūrologė, medinių dvarų paveldo specialistė daktarė Dalia Pudžiukienė. Jeigu kalbėt apskritai apie dvarų ūkinę dalį, ar ne, tai yra toks atskira dalis, tai vadinamasis palivarkas. Mes palivarką kažkodėl suprantame, kad tai yra kažkur toli nuo dvaro sodybos, nutolusi kažkokią dvaro tam tikra, toks dvarelis yra palivarkas. Taip, būdavo ir tokių palivarkų. Jeigu jie nutolę kažkur toli, būdavo įkūriami palivarkai. Bet šiaip palivarkas tai yra visų pirma jo reikšmė palivarko, tai yra laukas. Tai yra laukas, kuriame valstiečiai atlieka prievoles. Ir po to viskas, kas tą lauką aptarnauja, tai yra kaip ir palivarkas. Pavyzdžiui, pastatai, tam tikri žmonės, visa tai yra tokia atskira dvaro dalis skirta ūkiui. Ir ji galėjo būti toliau, kaip sakiau, bet jinai galėjo būti prisiglaudus ir prie pačio dvaro, reprezentacinio kiemo. 18 amžiuje būdinga, kad palivarkai paprastai būdavo už sodų, už kažkokių biškį galbūt vandens tvenkinių, už upelių, truputėlį toliau nuo reprezentacijos. Atėjus 19 amžiuje ir kada jau ūkinės tos sistemos tapo labai svarbios, nes tai buvo pagrindinis pelno šaltinis, eksportas, grūdai ir visa kita, gyvulių mėsa, sūriai eksportuojami, gaminami ir eksportuojami. Palivarkas kažkaip netyčia savaime liktai priartėjo prie sodybos. Ir jeigu jau žiūrėt tuos ūkinius ansamblius, kurie yra Lietuvoje statyti, labai dažnai, yra pagrindinis kiemas, jį juosia kelias, alėja ir už jos jau įkuriamas tas pagrindinis palivarkas. Palivarko struktūra irgi truputį keitėsi, bet ji labai ilgai išliko panaši. Ir netgi 20 amžiaus, iki 20 amžiaus galima sakyti pradžios. Palivarkas stovėdavo gyvenamasis namas, vadinamoji šeimyninė, kurioje gyveno juodoji šeimyna arba palivarko šeimyna. Kasgi ją sudarė? Pagrindinis palivarko namas tai yra vadinamasis palivarko namas, kuriame gyveno žmonės, kurie dirbo tame palivarke. Tai yra, jeigu 16, 17, 18 labai dažnai tai būdavo priklausomi žmonės. Tik galbūt ta gaspadinė, kuri tam palivarke šeimininkaudavo, buvo vadinamoji. Tai jinai buvo dažnai samdoma, bet kiti buvo priklausomi žmonės. Tai po to jau, aišku, 19 pabaigoje, 20 pradžioje tai buvo samdomi žmonės. Bet palivarke vis tiek buvo tie. Ten kas gyveno? Ten gyveno pagrinde keli bernai, kurie ten šerdavo gyvulius, merginos, kurios melždavo karves, piemenukai, kurie ganydavo gyvulius kartu su kažkokiu vyresniu žmogum, sargas, kuris prižiūrėdavo, nes naktį, vis tiek dvaras buvo gan didelė teritorija ir visko būdavo ir piktavalių žmonių, reikėdavo apsaugos, tai būdavo sargai, kurie tiesiog naktį vaikščiodavo aplink teritoriją, barškindavo kartais net ir barškiniam, ar turėdavo šunų ir jie tiesiog saugodavo. Po to visiems jiems vadovavo gaspadinė, taip vadinamoji, šeimininkė, moteris paprastai. Į pareigas jos įėjo daugiau visokių dalykų. Jinai ne tik tai prižiūrėjo tos žmonės ir jiems vyrė valgyti. Jos pareigas įėjo visas pieno ūkis. Ir tai yra tokia tradicija nuo 16 amžiaus. 16 amžiuje buvo šita moteris vadinama rykūnė. O po to jinai vadinama jau lenkiškai gaspadinė ir pavyzdžiui, jinai mušdavo sviestą, sūrius darydavo, visą tai, kas surišta su pienu. Stambus dvarai turėjo didžiulius palivarko namus. Juose tilpdavo ne tik minėti darbininkai, rykūnė, bet labai dažnai ir ūkvedys. Tokio pastato struktūra taip pat buvo kiek kitokia nei esančių mažesniuose dvareliuose. Paprastame, pavyzdžiui, namelėje tai buvo tokia tipinė
struktūra tokia. Per vidurį priemenė, vienoje pusėje buvo tos jau šeimininkės pagrindiniai kambarėliai, tai jie būdavo jau švaresni, šviesesni, jeigu tai koks 16-17 amžius, tai su ta vadinama baltaja neduminė krosnim, o kitoj pusėje ta šeimininė, vadinama piekarnė, inventoriuose ją vadina piekarnė dėl to, kad ten stovėjo duonkepė krosnis, bet ne dėl to, kad tenai buvo kepikla. Taip, joje ir duona kepdavo, bet tai buvo, kur yra duonkepė, ten duona ir kepa. Tai va čia buvo piekarnė, bet iš principo tai buvo šeimininė. Suolai, stalas, ten valgydavo tie priklausomi žmonės, ten jie nakvodavo kartais, bet iš tikrųjų tai buvo ta patalpa, kuriuose darbus dar dirbdavo. O jau stambiuose dvaruose šitas pastatas išaugo į tokį ilgą statinį, kurio irgi turėjo tam tikrą struktūrą. Viename gale su atskiru įėjimu buvo ūkvedžio kambariai, o kita toks ilgas koridorius ir jame irgi daug kambarėlių ir viena didelė patalpa, taip pat vadinama šeimininė, kuri atliko visas tas pačias funkcijos kaip ir tam mažam kambarį. Vieni svarbiausių ūkinės dvaro dalies pastatų buvo tvartai, kuriuose buvo laikomi stambieji raguočiai, taip pat kiaulės, avys ir ožkos. Didesniuose dvaruose būdavo galima sutikti 2 tipų tvartus – pavienius pastatus, kuriuose laikyti smulkesni arba darbiniai gyvuliai, ir tvartų kiemus, vadinamasias abarės arba diendaržinius tvartus, daugiau skirtus pagrindiniai bandai. Ta šeimyna, jinai dirbdavo tvartuose. Ir mes turime iki 18 amžiaus pabaigos, net 19 netgi vidurio, tą vadinamą lietuviškai diendaržinį tvartą. Tarp kitko, jisai 19 amžiaus literatūroje, kai aprašomi tvartų tipai, ten yra olandiškas tvartas, toks tvartas, kitoks tvartas ir vadinamas lietuviškuoju tvartu. Būtent tas diendaržinis, kada aplinkui yra visi pastatai, tvartų patalpos, viduryje yra diendaržis, gali jisai būti visiškai uždarytas, tiesiog toks su vidiniu tokiu keturkampiu atviru kiemu, gali būti iš 3 pusių apsutas, prieki tvora, bet tai yra tas diendaržinis lietuviškas tvartas, į kurį gyvuliai būdavo vasarą išleidžiami, ten metomi įvairūs šakos, šiaudai. Vienu žodžiu, jie ten trypdavo ir darydavo mėšlą. Netgi buvo skaičiuojama, kiek reikalinga gyvulių pagal tai, koks buvo žemės plotas, nes buvo tiesiog standartas, kiekvienam margui reikalinga turėti raguočių. Esam ūkinėje daly Biržuvėnų. Už mano nugaros yra tvartas, bet šis tvartas yra jau labai šiuolaikinis. Dėl to, kad jisai nebėra tas diendaržinis tvartas, kurį, mes turėjome Baisiogaloj. O čia yra paprastas stačiakampis kryžminio plano, taip, nes anoje pusėje dar yra jo iškiša, mes jos nematom. Statytas apie 1900 metus ir jis jau rodo būtent to laikotarpio modernaus tvarto pavyzdys. Jame yra girdyklos, iš betonuotos girdyklos, stovėjo daug jau tų gyvulių, raguočių ir buvo vanduo tiekiamas mechanizuotai. Buvo, kadangi dvaras turėjo elektros jėgainę ir galėjo sau leisti tam tikrus variklius, tai vanduo buvo pumpuojamas ir tiekiamas mechanizuotai, nereikėjo jo nešti rankom ar ten kažkaip. Ir dar pati tvarto struktūra. Tvartai 19 amžiaus pabaigoje jau yra skirti būtent gyvulių auginimui, ar tai mėsinių gyvulių, ar tai pieninių gyvulių. Tai nėra gyvuliai, kurie skirti gaminti mėšlui. Ir todėl pasikeitė jų pačių tų tvartų ir struktūra. Gyvuliai yra visai kitaip rišami, architektūra be abejo. Jis taip pat atspindi, kad tai yra pati 19 pabaiga, 20 pradžia, vadinamasis plytų stilius. Toliau statiniai skirti derliui laikyti ir apdoroti. Visų pirma, klojimai – pagrindiniai ir neretai didžiausi kluonienos pastatai. Mediniai, moliniai ar statyti iš akmenų, jie, siekiant išvengti gaisro pavojaus, dažnai buvo statomi netoli vandens telkinių ir toliau nuo kitų pastatų. Paprastai jie atlikdavo abi funkcijas – javų apdirbimo ir sandėliavimo. Iki 18 amžiaus pačios maždaug pabaigos, netgi 19 pradžios, klojimai buvo su jaujom. Jauja tai buvo tas dalykas, kur javai buvo išdžiovinami ir po to kuliami ant pado su spragilais. Procesas buvo gana ilgas, klojimai būdavo statomi labai taip gana irgi kruopščiai ir įrengiami, pavyzdžiui, židinėliai, nes kuldavo didelius kiekius javų, iškulti reikėdavo daug laiko, kuldavo dieną naktį ir pasišviesti reikėdavo šviesos, tai židinėliai tarnaudavo pasišviesti kuliant. Paprastai būdavo 2 klojimai.
Vienas būdavo skirtas suveždavo derlių iki kulimo, ten sudėdavo, suėdavo tos pėdus visus, o kitas jau būdavo kur kuliama ir po to jau šiaudai. Šiaudai irgi buvo naudojami pakratui ir visam kam, taip kad jie buvo taip pat reikalingi. 18 amžiaus pabaigoje ryšium su visa technologijų irgi kaita atsiranda kuliamosios. Pagrinde jos buvo varomos arklių, jaučių jėga, bet daugiausiai kuldavo arkliais. Tada jau jaujų nedžiovindavo, nebereikėjo jaujų. Jaujoms pradėjus nykti, klojimai ėmė funkcionuoti kaip didesnės daržinės. Kita vertus, kaip atskiri pastatai, daržinės ir klojimai nebuvo tapatus, skiriasi jų konstrukcijos ir formos. Daržinė, paprastai skirta tik šienui laikyti, buvo gerokai mažesnė už klojimą. Kai kuriuose dvaruose, tokiuose kaip Biržuvienai, būta ir modernių daržinių, turėjusių vadinamosius užvažiuojamosius per visą daržinės ilgį nusidriekusius tiltus, kuriais su arkliu pakilus buvo itin patogu greitai išmesti šieną. Ir galiausiai svirnai, kuriuose buvo laikomi iškulti grūdai. Jie galėjo būti kelių aukštų, daugiafunkciniai, jungtis tiek su vežiminė, tiek ir su podeliais ar lobynu. Svirnų, priklausomai nuo dvaro dydžio, galėjo būti keletas. Bent vienas jų paprastai statytas reprezentacinėme kieme, kadangi grūdai taip pat buvo didžiulis turtas, o turtas turėjo būti eksponuojamas. Be minėtų pagrindinių, dvare būdavo ir įvairiausių pagalbinių ūkinių pastatų. Tai rūkyklos, ledainės, rūsiai, svirneliai, paukštidės, balandinės, pirtis, skalbyklos ir sūrinės. Jie padėdavo aptarnauti ir patenkinti pagrindinius dvaro gyventojų poreikius. Itin svarbus buvo statiniai, skirti maisto produktų paruošimui ir laikymui. Štai kad ir sūrinė. Įdomus iki XIX amžiaus vidurio gyvavęs statinys. Paprastai aukštai, ant 1 ar 4 stulpų pakeltas, su ažūrinėmis sienomis, jis buvo skirtas sūrių ir vaistažolių džiovinimui. Kartais sūrinės būdavo surenčiamos kelių aukštų ir be džiovyklos čia atsirasdavo patalpos kitiems pieno gaminiams, rečiau kruopams laikyti. Arba ledainė, statoma sausoje, aukštesnėje ir rūksmingoje vietoje, tradiciškai netoli virtuvės, ji buvo skirta kasdien vartojamiems, tačiau greitai gendantiems produktams laikyti. Ledainės duobės gylis paprastai būdavo net iki 5 metrų. Čia ledas būdavo sluoksniuojamas, grūdamas ir užklojamas šiaudais. Virš duobės įrengiama patalpa produktams laikyti. Ūkinio korpuso struktūra amžiams bėgant kito. Būta ir regioninių ypatumų. Vis dėlto 18-19 amžiaus sandūroje daugelio dvarų ūkyje atsirado ryškių pokyčių. Anksčiau, pavyzdžiui, kad ir tam pačiam gyvulių ūkyje. Gyvulių ūkyje visos tos karvės ir visi raguočiai laikomi dėl mėšlo, tai jau 18 pabaigos stambūs ūkiai jie diferencijuojasi. Kožnas pradeda gaminti kažką kitą ir labai yra tokių, pavyzdžiui, nueina į gyvulininkystę ar į pieninkystę. Ir jeigu mes turime, imkime pavyzdį kaip Gelgaudiškį, jo pati vieta yra labai palanki auginti pieniniams ar mėsiniams galvijams, kadangi jis yra Nemunio slėnyje, o kaip žinoma, didelės užliejamos pievos ir jos dosniai duoda tos žaliavos, kuriame gali tos gyvulius ganyti. Ir yra, pavyzdžiui, žinoma, kad 19 amžiaus pradžioje jau laikyta 4000 su virš galvijų, kurių tarpe jų buvo olandiškos ir ten karvės. Ir šiaip jau būtent 19, kada jau diferencijuojasi ūkiai ir stambūs ūkiai pradeda verstis verslais, kaip ir tas pats Gelgaudiškis, nes Gelgaudis kam? Kur jis dėjo savo pieną? Jis gamindavo tuos vadinamuosius olandiškus sūrius ir eksportuodavo juos į Varšuvą. Ir būtent vykdė pramonė. Tam, kad tai buvo irgi surištas su technologijų kaita. Iš užsienio buvo pradėtos įvežti visos mašinos, ne tik kuliamosios, tame tarp ir sūrių gamybos mašinos, ir sėjojamosios, ir smulkintuvai. Buvo netgi iš Amerikos importuojamos trąšos. Viskas keitėsi. Pagrindinis pokytis galbūt, kuris viską šitą iššaukė, tai buvo pasikeitusi žemės apdirbimo sistema. Mes žinome, kad Valakų reforma įvedė trilaukį. Tai yra žemkenčiai, vasarojus ir pūdymas. Iki Valakų reformos buvo tas vadinamasis archainis trilaukis. Ir antras toks didžiulis pokytis žemdirbystėje buvo būtent 18 amžiaus antra pusė, kada buvo išrasta daugialaukė sėjomaina. Tokio tobulėjančio ūkio tvarkymui, valdymui reikėjo specialaus pasiruošimo.
Tad XIX amžiaus viduryje ir antroje pusėje dažnas stambaus dvaro paveldėtojas vykdavo tobulintis į užsienio universitetus. Studijavę agronomijos, miškininkystės, daržininkystės mokslus, jauni dvarininkai tapdavo patyrusiais specialistais ir grįžę, padedami ūkivedžių, įgytas žinias praktiškai pritaikydavo savo valdose. Ypač daug pastangų buvo dedama plečiant gamybinį dvaro korpusą. Kasgi jį sudarė? Pagrinde buvo malūnai. Aišku, kadangi žemės ūkio kraštas ir gamino javus, tai pagrinde buvo malūnai. Tik tai, kad tie malūnai, tai pirmoje eilėje tai yra darbo jėga, tai energetika, taip galima pasakyti, bet ką malūnas sukas daro energiją, o ten po to gali ir milą velti, ir javus kulti, ir miltus malti, ir visokių kitokių turbūt dalykų gali daryti, jeigu netgi lentpjūvės, pavyzdžiui, tai irgi iš principo yra malūnai, tik tai, kad juos pjauna lentas. Lietuvoje, kaip nekeisti, daugiausia buvo vandens malūnų. Gal mes iš tikrųjų esam toks kraštas, kur turim labai daug upelių ir upių, vanduo niekados nėra problema. Vėjinių malūnų yra, bet pavyzdžiui, jeigu taip skaitai inventoriuose, tai kas, bet vandens malūnas yra praktiškai kiek didesnio dvaro privaloma sudėtinė dalis. Pirmiausia, jisai daro du dalykus. Vienas dalykas tai yra iš tikrųjų, jisai dirba kaip malūnas. Antras dalykas, jisai suformuoja tvenkinius, kurie yra, ir galbūt kaip ir reprezentacinis elementas, kažkur prieinantis prie dvaro ir puošiantis tą dvarą. Kitas labai svarbus gamybinio dvaro korpuso elementas buvo bravoras. Tiesa, kartais skaitant senuosius inventorius sunku pasakyti, apie kokį iš tiesų bravoro kalbama. Skirta degtiniai varyti, alui daryti ar abiems. Apskritai Lietuvos dvaruose dažniausiai buvo gaminami 3 stiprieji gėrimai. Iki 17 amžiaus daugiausia alus ir midus, o vėliau ir degtinė. Bravorą paprastai sudarė keletas dalių. Priemenė, kurioje buvo gaminamas alus, gamybinė pirtis su akmenų krosnimi ir labai dažnai už visą procesą atsakingo žmogaus būstas. Toks statinys būdavo kone kiekviename didesnėme dvare, kadangi be savų reikmių tai buvo ir pajamų šaltinis. Jis paprastai iškildavo prie vandens telkinių, o greta jo glausdavosi tvartai, kadangi gamybinėmis atliekomis buvo šeriami gyvuliai. Taip pat bravorų kiemai iškildavo ir kitose strategiškai patogiose vietose – prie kelių, karčiamų ar kaimuose. XIX amžiaus antroji pusė – didžiųjų iššūkių metas. Lietuvos dvarams tenka atlaikyti baudžiavos panaikinimą, o netrukus ir pasukiliminės represijas. Visą tai neišvengiamai veikia dvaro ūkį ir prisitaikyti prie pasikeitusių aplinkybių deja pavyko toli gražu ne visiems. Einame į tą laiką, kada yra reforma, 1861 metai, panaikinama baudžiava, tai yra valstiečių reforma, nyksta tokia pagrindas kaip baudžiavinis ūkis. Stambiai dvarai jie išlieka ir jie tarp kitko netgi labai suklesti, kadangi dvarininkai, vis tiek pinigų kažkokių turi. Dalį žemių, kurios netokios rentabilios ir yra toliau, jie gali parduoti, jie gali keisti technologijas, jie stato naujus pastatus ir Biržų vienose taip sukūriamas naujas visas ūkinis sektorius vietoj seno. 19 amžiaus pačioje pabaigoje, 20 pradžioje, ant ribos, apie 1900 metus. Tai vidutiniams ta reforma buvo pati tragiškiausia, tikriausiai reikia pasakyti, nes jų visas tas įprotis, tas ūkis, paprastai, aišku, visko buvo ir išimčių, rėmėsi baudžiavinių darbų, valstiečių darbų. Nes jeigu stambus bajorai jau 18 amžiuje pabaigoje pradėjo tokius kapitalistinius dalykus įvedinėti savo dvarų ūkį, vidutiniokai iki pat reformos rėmėsi būtent tuo. Ir reforma didžiąją dalį, ne didžiąją aišku, bet daug tų vidutinių dvarų sunaikino. Jie tiesiog ėmė paskolas iš bankų, po to negalėdavo jų grąžinti, patys dirbti organizuoti nemokėjo, valstiečių neturėjo, išsipardavė, išvažiavo į miestus ir tapo inteligentija. Smulkus, vėl jiems viskas buvo gerai, kadangi jie visada patys dirbo. Pats tėvas, pats bajoras buvo ir ūkvedys ir visa kita, ir prižiūrėjo, ir mokėjo. Šeimoje žmona jo vadovavo visai bučiai, nebuvo jokių pagalbinių darbininkų. Praktiškai jų šeimos nariai netgi taip pat dirbdavo ūkyje ir tai jie niekuo ten skiriasi, aišku, skiriasi nuo valstiečių, apranga, įpročiais, buitim jie skiriasi, bet jie patys mokėjo dirbti ūkyje ir jie išgyveno ir suklestėjo labiau. Kalbant apie tuos stambiuosius,
Iki 14 metų, iki pirmo pasaulinio karo viskas buvo gerai. Ir dabar, jeigu mes turime 19 amžiaus pabaigoje statytų daug dvarų su puikiais ūkiniais sektoriais, tai būtent dėl to, kad jie puikiai vertėsi. Gamino žemės ūkio produkciją, eksportavo į užsienį. Na, tai buvo aukso amžius tikriausiai tiems stambiems dvarininkams. Po to, aišku, viskas pasikeitė per tarpukario Respublikos žemės reformą. Kada, įsivaizduojat, jeigu stambus dvarininkas turi iki 3000 hektarų žemės ir jam paliekama 160, ar ne? 150, ta norma jau ten padidinta ar kokia, šiaip 70. Tai jie dar su žmona per pusę tai būdavo apie 150. Kaip išlaikyti tokį ūkį? Jeigu tavo visa technika yra supirkta 3000, jeigu visas tas dalykas, kaip fabrikas dirba 3000, staiga tu turi sėstis ant 100. Nu tai yra, aišku, tai smogė jiems labai. Tada buvo antra inteligentijos banga ir emigracijos banga. Netekom savo aristokratų. Pirmasis pasaulinis karas ir tarpukario reformos lėmė, kad daugeliui buvusių žemvaldžių teko kasdien mokytis gyventi kitaip. Ne vienas jų apleido gimtąjį dvarą, jį parduodamas ar pasilikdamas dvaro sodybą tik kaip trumpų vasaros atostogų priebėga. Dabar naujaisiais grafų ir kunigaikščių namais tapo Lenkija, Prancūzija ir kitos šalys. Na, o tie, kurie pasiliko, turėjo prisitaikyti. Dažnas, nebeįstengdamas pasirūpinti erdviais rūmais, persikeldavo į oficiną arba pasilikdavo tik keletą kambarių, likusius užleisdamas, pavyzdžiui, naujai steigiamoms žemės ūkio mokykloms. Čia ūkis jau buvo tvarkomas visiškai kitaip nei anksčiau. Taip sulaukta ir antrojo pasaulinio karo, galutinai sunaikinusio paskutinius Lietuvos dvarų epochos likučius.